jau liuosia gerti ar agresyvę, nenori. Tai ten kaip potencialo nėra, žinai, kaip, nu geografija. Kaip geografinė padėtis labai gera. Gera, bet... Skaityk, nuo Panevėžio iki Klaipėdos viską tai aprieptų girdė. Ir Kaunas aprieptų. Ne, bet tai šiaip netgi trys aros Lietuva yra per daug. Va, Palangos, Kaunas. Palangos ir ten šiandien areu. Bet reikalingas turistams pagrindė, kad atsitraukti. Šiauliai tai vidurė Europos, ta vidurė Lietuva, tai girdi šiaurės Lietuva, ten jis labai reikalus. Ir kai žinai, ta pat ten krovinius varą. Jo. Areuos. Aha. Jūs net reikėtų terminalą pasakyti, vienus infrastruktūrą, kada yra. No, čia yra, ten bus, laiko bus, nu gerai, ačiū labai. Aš prašau.